Sveiki, mėly žiūrovai. Šiandien lapkričio pirmoji diena, 18 valandų 10 minučių, 616 karo diena. Tai pirmiausiai noriu padėkoti visi, kas stebit kanalą, kas spaudžiat like, kas rašot komentarus, gerus, blogus, kai sakau, atsiliepimai visuomet yra gerai. Tuo pačiu padedat ir didesniai auditorijai pamatyti šį kanalą, tą, ką darau. Taip pat, dėkui tie, kas prisideda prie Contribee, ten apačioje yra nuoroda, taip pat ten pat yra ir Telegram kanalo nuoroda, į kurią įdedu to, ko negaliu dėti į YouTube'ą. Tai, sakykime, ir ten dabar įdėta išrikiuota 110 rusų desantų brigados karių eilė, galima sakyti, į koncertą. Galit pasižiūrėti, ten daugiau rasit video. Tikrai daug, ne vienas video įdėtas, kai ten, tai va, tokia situacija. Kas įvyko fronte, tai yra Krymas atakuotas, ten per pastarąsias dienas sunaikinta ne viena jau PPO, Dženkoj irgi kryto liktai dronai, Kupianske atakos atsinaujino Sinkivkoj, bet ramu yra pietuose, Limano kryptyje, ties Bachmutu intensyvios kovos vyksta, Avdyvka, galima sakyti, rašistai pakeitė taktiką, pradėjo naudoti mėsos taktiką, faršo taktiką, tai tą patį, ką darė Bachmute. Marinka turbūt tampa nauja kryptimi, Rabotinė yra šiokių tokių proveržių nedidelių ir Dniepro kairysis krantas yra plasdarme proveržis. Apie tai būtent ir pakalbėsim. Kaip tik bandysiu tuo atsidaryti žemėlapį ir galėsim aptarti, kas vyksta fronte, būtent įvyko per pastarąsias kelias dienas. Nes paskutinė laida, neatsimenu, prieš dvi dienas buvo turbūt daryta prieš sekmadienio laida, tai pirmas, antras, šiandien trečianis, taip. Tai labai gerai, yra šiokių tokių pokyčių ir fronto linijai. Ką dabar mes matom, tai iškart atsidariau ne nuo standartinės vietos Kupiansko, o pradedu nuo Krymo. Tai pasirodė informacija čia prieš porą dienų, kad Evpatorijoje, bent jau taip rašo ukrainietiški kanalai, buvo sunaikinta S-400 sistema, čia buvo pataikyta. Oi, S-400 buvo sunaikinta Luhanske, atsiprašau, Luhansko kryptyje. Tai va čia Evpatorijoje buvo vėl sunaikinta S-300 sistema, bet kai matom, prieš tai čia buvo ir įsilaipinės desantas, čia vėliau anksčiau buvo, ta prasme. Anksčiau įsilaipinės desantas atliko savo operacijas, toliau buvo sunaikintas 400, Evpatorija yra tikrai labai svarbi vieta rašistams. Čia yra PPO, tai yra prieš oro gynybos sistemos vis sunaikymas ir jos dislokuojamas iš naujo. Tai reiškia, ukrainiečiai dirba puikiai, rašistai dirba taip kaip visada. Pasakė čia stovėti ir stovėsiu, nesvarbu, kad mane naikina. Taip, Dženkoj, į čia perkelė rašistai savo sraigtasparnius iš Berdiansko krypties. Aišku, nežinau, negaliu patvirtinti 100%, yra kalbos, kad į čia buvo skrydęs dronas ir kažką nuveikė. Bet kiek tiksliai ką padarė, sunku pasakyti. Aišku, iš taktinės pusės Dženkoj aerouosto, kad idėja paliko, tiksliau, sraigtasparnius perkelė į Dženkoj, tai yra gerai. Bet geriau būtų, kad Rostovė, nes iš Dženkojaus iki, sakykime, dabartinių artimiausio įdomesnio jiems taško, imkime Orechovo kryptį, nu, grubiai yra 213 km, Volnovacho skryptyje 280, o jeigu imkime Avdyvką, iš viso 350 km. Tai skrydžio laikas iš tikro padidėjo. Jeigu iš Berdiansko galėdavo, imkim Berdianską, pasižiūrim. Iš Berdiansko grubiai iki Orechovo 76, Volnovacha 88, nu ir grubiai Avdyvka bus kiek ten 153. Reiškia, skridimo laikas padvigubėjo.
Tai negali jie taip greit operatyviai reaguoti sraigtasparniais, organizuojant oro atakas. Aišku, apie oro atakas galima būtų padiskutuoti, ant kiek čia jos yra efektyvios, ant kiek jos, kaip sakyt, oro kontrolė dominuojanti, tiesiog dominuoja ore. Aš lyginčiau viską tai su Izraeliu, man Izraelis labai patiko, tai ką jie padarė Gazoje, tai yra kažkas wow. Sakyčiau, operacija yra akivaizdžiai tiksliai suorganizuota, paruošta, išanalizuota, tikrai jie pasiruošė šitiems smūgiams. Pirmas dalykas, tai sudirbo gerai žvalgybos. Jūs duokit, per visą tą laikotarpį iki vakar dienos buvo atlikta 11 tūkstančių antskrydžių taikinius. Tai yra 11 tūkstančių taikinių buvo apšaudyta. Preciziškai. Daug kas pasakys, ten civiliai žuvo. Taip žuvo, bet jie nepasitraukė. Jiems duoda laiko pasitraukti, juos informuoja. Paskutinė oro ataka iš vis įspūdinga, tai yra už vakar, jeigu neklystu, ar vakar, kai buvo sunaikintas pabėgėlių stovykloj vadas, jie taip tiksliai paleido, apšaudė taikinius, kad šovė tarp namų, sakykime, vykdė apšaudimą. Ten, kur žinojo, kur tiksliai yra tuneliai. Tunelius užgriovė, aišku, griūdami tunelius privertė griūti ir namus, nes ten miestas po miesto, tai didžiausia bėda, dėl ko kenčia civiliai, kadangi būtent Izraelis naikina tunelius, tuneliai griūna, griūna ir namai. Tai čia patys išsirinko Hamas valdžia gautos pinigus investavo į tunelių statybą, kaip sakant, užburtas ratas. Nieko nematarysi, bet pats įspūdis tas, kad 11 tūkstančių per dieną buvo 700 oro operacijų, tai yra 700 taikinių naikinimo. Tai reiškia, kad vienas šūvis, vienas taikinys, gali būti du lėktuvai naikinti vieną taikinį. Tai žiūrėkit, 700 taikinių per parą, tai yra tikrai dominavimas ant Gazos ruožo. Ant tokio kaip Alytaus 700 skrydžių, sakykime kaip minimum, 700 skrydžių per dieną. Ir iš tų 700 taikinių tenai atrinktų, ir naikinama per dieną, kiekvieną dieną. Tai įsivaizduokit, kaip tai viskas atrodo. Kaip dabar sako ukrainiečiai, kad rašistai dominuoja ore, tai sunku man patikėti. Jie per karo pyką, tai kada Kijevą atakavo, užpuldinėjo, prie Kijevo buvo tiksliau, ten darė 300 operacijų per dieną. Čia 700. Tai Ukrainos dydis, 300 operacijų ir Gaza. Tai vat galite įsivaizduoti, kas yra dominavimas ore. Taip, tai va, šita vieta yra rašistams nenaudinga, jie dalį atitraukė savo sraigtasparnių operacijų daros iš sraigtasparnių iš Rostovo ir būtent iš Dženkojaus. Visur pailgėjo laikas. Iš Rostovo ten iš vis atstumas pailgėjo iki 500 km. Tai skrydžio laikas, kai tik 2-3 valandos skristi iki fronto linijos ir tai tiek pat reikia grįžti atgal. Tai jiems labai nepasisekė. Tai yra mums gerai. Taip, kaip ir minėjau, Kupianskas, mes turime Sinkivką, tie Sinkivką, kaip ir minėjau, atsinaujino kovos. Čia buvo sakė, kai kurie insaidai davė, kad rašistai šiek tiek prasiveržė į priekį, galim pasitikrinti, aš tikrai netikrinau šitos jo vietos, atsidarom laiko jo liniją, matot, kurioje vietoje vyksta pagrindinės kovos, toliau sekanti kryptis yra Petro Pavlivka, Kupiansko Vuzlevaja čia pačioj ir Kupianskas. Taip, žiūrim. Ką mes čia turime? Taip, jau DeepStreetMap'as rodo. Kai matot, šiek tiek yra pajudėjimo, kamputis atkovotas. Yra nedidelis kamputis, bet jis yra atkovotas. Nieko nepadarysi. Karas. Toliau vyksta kovos ties Orlenka. Čia pokyčių, kiek žinau, tikrai nebuvo. Ir turbūt didžiausias iššūkis šiai dienai lieka Novojahorivka, Raigorodka. Čianai rašistai bando, kaip sakyt, laikyti gynybinės pozicijas, o ukrainiečiai juda į priekį. Tai vat, kai matot, kaip ir svarstyklės, ten kažkas turi iniciatyvą, čia turi ukrainiečiai iniciatyvą. Viena iš didesnių kovų vyksta turbūt, tiesa sakyčiau, Makijevka. Vakar kalbėjau, čia yra vien
pažįstamas dalinys. Apie tai galbūt galima būtų ir paminėti, apie naudojamą taktiką. Realiai apačioje stovim liman, apie naudojamą taktiką ne šitoje linijoje. Iš tikrųjų yra naudojamos trys taktikos. Skirtingos linijos, skirtingos taktikos. Tai vat pirmoji taktika, pakalbėsiu apie limano kryptį. Čia kalbėjau su besiginančiais vyrukais, tokia gavau, paklausiau, kaip ten situacija, kaip rašistai, kokią taktiką naudoja, kaip juda ir taip toliau. Labai toks įdomus atsakymas buvo, juda į priekį naudodami minosvaidžius, tai reiškia, kol minosvaidžiai šaudo, du bičiai bėga į priekį, kasa apkasa, jeigu išsikasa, spėsi užimti, jeigu neįsikasa, dažniausiai žūsta, tai vat, tokiu būdu, naudojant minosvaidžius, jie juda į priekį ir sako, prieš tai mes nieko negalim padaryti, nes jie mūsų apšaudo, o tie du bičiukai greitoje būdu kasasi. Kadangi čia yra smėlis, tai kastis yra tikrai lengviau negu Donecko kryptyje. Tai šitoje vietoje tokia taktika naudojama, bet mūšiai čia, būtent limano kryptyje, yra sustoja, tai yra poilsis. Kadangi, kaip ir minėjau, vyksta rotacija dalinių, dalis dalinių buvo permesta, pirmiausiai prieš 3 savaitės buvo atvesta įmesta 25 armija, 41 buvo nuimta, dabar jinai buvo permetama į Avdijivką, ką jūs žinote, ir čia toks bardakėlis neblogas yra. Tai, sakykime, šitoje kryptyje šiek tiek turi chebrytę poilsio. Toliau, Bilohirovka, kai visada išlieka intensyvumas ties Terekonu, tai yra pramoninės zonos kryptyje, čia niekas nepasikeitė. Veselė, Rozdolivka, Jakovlivka, šita kryptis, rašistai bando atsikovot prarastas teritorijas, bet kol kas nesėkmingai, tikrai suaktyvėjo kovos. Didesnės kovos yra suaktyvėję būtent Jahidnė kryptyje, Jahidnė, čia yra rodiklėlė, kai tik parodyta, ir nepavyksta pažymėti. Taip. Chromovė, Jagidnė, Berchivka. Berchivka, jo. Tai va čianai vyksta kovas. Ir tikrai rašistai turi didelį iniciatyvą, bet ukrainiečiai laikosi kol kas puikiai gynybo laiko. Bachmute pačiam vyksta mūšiai, didžiausi mūšiai, tai yra artileriniai mūšiai, ką ukrainiečiai gali, tai Bachmut apšaudo artileriją. Be abejo, veikia mažosios grupės, snaiperiai, mažų grupių taktika būtent naudojama tam, kad koordinuoti artilerijos ugnį, o snaiperiai atlieka savo juodą darbą. Taip sakant, priešas siunčia vienu šūviu į Kobzono koncertą. Toliau mes turime Klišivką, Andrijivką, Kurdiumovką, Ozarianivką. Tai Andrijivkos kryptimi, tai nuo Klišivkos vyksta mūšiai Opitnės kryptim. Tai ukrainiečiai čia bando toliau išlaikyti iniciatyvą. Čia kaunasi trečioji brigada Azovas, tai yra ZSU brigada Azovas. Viršui kaunasi Nasgvardijos 12 brigada Azovas, tai ten Mariupolio, o čia yra senieji azoviečiai, tai yra 14 metų, sakykime, tie, kur nuo 14 iki intensyvių kovų kovojo. Tai čia yra vat, ta senoji gvardija Azovo su priekyje Bileckio, Azovo idėjinių lyderių, kuris kūrė Azovą. Taip, tai čia turi iniciatyvą. Andrijivkos kryptyje, kaip ir mini insideriai, kaip sakyt, visi tie, kas karo apžvelginė, kad ukrainiečiai čia šiek tiek pajudėjo priekį, nedidelė pažanga, bet kol kas ant žemėlapio tai nesimato. Tai, sakyčiau, juda daugiau link Malai Mykolaivka druga į šitą kryptį, va šitoj vietoj. Bet, kaip ir minėjau, čia yra skraidyta, vat, būtent kažkur vat, šitoj vietoj, sakyčiau, jeigu aš neklystu, Mykolaivka druga yra kažkur tai Ne čia, žemiau. Vat apie šitą rajoną, sakykime, taip grubiai, šitam kvadrate plus minus, yra įrengtos geras atraminis taškas su šarvuota pozicijos šarvuotai technika ir taip toliau. Tai aš manau, kad būtent bando šitą atraminį tašką išmušti ir tada jau gautosi, kad jeigu Azovas išeina ant Opitnės, kur būtent nuo Andrijivkos, Kurdiumovkos kariai atsimuša į va šitą vat
atraminį tašką, iš dalies rašistai tampa apsupti būtent mažoje šitoje atkarpoje, nes toks vaizdas yra, kad neina link Odradivkos, o juda bandant, kad atkirsti, aišku, paliks jiems galimybę keltis per upelį Bachmutką, bet kaip realybė rodys, kad jie jau bus atkirsti nuo logistikos ir paramos. Taip, judam link Avdyvkos. Čia situacija yra įtempta. Iš tikrųjų įtempta tuo, kad taktika irgi labai įdomi yra naudojama. Būtent, kaip sakė kolega dronistas, čia bėga 10-16 rašistų komanda, juda į priekį, nedengdama, jos net nedengia nei artilerija, nei sunkioji ginkluotė, tiesiog mėsa bando šturmuoti, vykdyti šturmus. Tai kaip pavyzdys, pas juos yra problema su šaudmenim, ką mes matom, ką galima daryti išvada, plus technikos. Aišku, visa tai bus pritraukta, taip ir turėjo būti kažkur ant šių dienų ir turėjo pasibaigti visą tai, kas buvo pritraukta, nes čia buvo sunaikintas mazgas, būtent geležinkelio mazgas, per kurį buvo tiekiama amunicija. Tai logistika statys, tik tai yra laiko klausimas, kiek tai. Tai vat kaip ir sakau, kad naikinti techniką nieko neduoda, tu išloši momentinį kažkokį laiko tarpą, bet rašistai išnaudoja gyvą jėgą, kurios niekad neskaičiavo ir neskaičiuos. Ir proveržio dėl to vis tiek nėra. Tai Avdyvkoje pagrindinės kovos vyksta būtent dabar ukrainiečiai sugeba padaryti šitą kryptimį, kontratakuoja. Tai čia yra būtent Terekono vietoje. Ir pagrindinės kovos vyksta būtent šitame vat, kvadrate šiam momentui. Jeigu mes atsidarysime palidovinį žemėlapį, va ką mes matom? Matom prieigas būtent kokso chemijos gamyklos. Čia ir vyksta pagrindinės kovos. Terekonas rašistams labai gerai yra tuo, kad jie gali už jo formuoti savo padalinius, ruošti puolimui ir Terekonas apsaugo nuo tiesioginio ugnies apšaudimo, nuo tiesioginės ugnies. Aišku, čia įsitvirtinant Terekoną jiems nepavyksta, nes tai yra atvira vietovė, juos, kai tik tai čia pasirodo, juos nuneša, nes tai yra atvira ir plokščia viršūnė. Aišku, jeigu ten įsirengs stebėjimo postą, jie puikiai galės kontroliuoti būtent logistinį kelią, tai yra Orlyvka, per Orlyvką, kuris eina logistinis kelias į Avdyvką, ir tokiu būdu artilerinė ugnimi stabdyti logistiką. Šiam momentui čia vyksta intensyvios kovos. Čia buvo taip pat vakar sunaikintas Leopardas, Leo. Tai dar kartai rodo, kad vakarietiška technika yra pritaikyta mūšiams ir jinai sugeba išsaugoti, jeigu tu jinai dega, bet jinai, joje šaudinis nedetonuoja kaip rašistiniai technikai, ne, Leo degė. Bet ją evokavo paskui Bredlis ir manau, kad bus atstatyta ir gražinta atgal į mūšio lauką. Aišku, klausimas, kiek laiko tai užtruks. Vyrukai šoka iš technikos. Daugiau nemačiau, mes sakėm, buvo ugnis užgesinta. Tai dar kartai rodo, kad nėra nesunaikymos technikos, ją sustabdo, bet sustabdo tai, kad vis tiek ekipažas išlieka gyvas ir paruoštas. Tau tik nereikia metalo, nereikia ekipažo. Pas rašistus yra viskas atvirkščiai. Jeigu sunaikymą techniką, tai kartu su ekipažu. Neveltai sakoma BMP, Bratskaja Magila Pichotė. Broliškas pėsninkų kapas. Taip yra. Tai o šitoj vietoj tikrai vyksta didelės kovos, šiek tiek dabar, sakyčiau, turi ukrainiečiai čia savo iniciatyvos ir bando pasigerinti pozicijas ties Terekonu. Vėlgi, tai gali užtrukti neilgai, kol rašistai pritrauks techniką, artilerijos šaudmenis ir pradės savo intensyvės kovas. Kaip tik dabar, kai manom, ir ruošia būtent ataką trečiai bangai, ta vadinama trečioji ataka bus šturmo daroma ataka, neaišku, ką jie panaudos, kiek visko pritrauks, bet tikrai jie nepaliks. Aišku, čia ukrainiečiams yra patogo šitoj gamykloj, kokso chemijos gamykla, yra pastatyta taip kaip ir Azovstalis. Ten yra geras gelžbetoninis konstrukcijos, kurios apsaugo nuo dengia nuo
aviacijos paleistų bombų, saugo nuo artilerijos ir taip toliau. Tai turi bent jau geras, gerai įrengtas pozicijas. Plus, čia ruoštasi 10 metų, tai reiškia, pozicijos yra gerai žinomos, paruoštos jos kaip, ne tik at kokso gamykloje, bet pačioje Avdijivkoje yra įrengtos taip, kad galėtų ilgai nuobodžiai gintis. Aišku, klausimas, jeigu jos apsups, kiek laiko, tai šita fortas atsilaikys, sakyčiau, bet šiam momentui situacija yra tikrai dėkinga ukrainiečiams, nes jie čia tikrai daro didelius nuostolius rašistams. Šimtai tankų, šimtai šarvuotos technikos yra palaidota čia. Aišku, tai nieko nesako, skaičiai yra dideli, bet tai yra tik statistika. Kaip žinom, pas rašistus yra didelis kapinynas Užkaukazėje, kur gali vežti techniką restauravimui, atstatymui ir ją pristatyti į fronto liniją. Taip pat jie per mėnesį išleidžia 30-40 naujų tankų. Tai per žiemą jie gali praktiškai tai, ką dabar sunaikino, atstatyti iš naujo. Tai kaip ir nuostoliai dideli, bet šiam momentui ir nedideli. Tai aišku, pagrindinė kryptis, tai yra, jų tikslas yra geležinkelio linija dabar perkirsti ir judėti link Orlivkos. Bei judėti kita kryptis, jų yra atakos iš Krasnogihirovkos, judėti, o čia rytinė, į šitą kryptį. Tai, kad išplėsti ūsus į priekį ir vėlgi, taip pat, kai mato, čia yra geležinkelis, judėti palei geležinkelį, išnaudoti geležinkelį kaip apsauginį pylimą savo karių. Jau praktiškai iš dalies įrengtos lengvos pozicijos, priedangos, kur galima išnaudoti apsaugai. Tai šitą dalyką jie dabar daro. Tai yra viena kryptis šienai, kita iš tos pusės šienai. Viskas. Čia kaip ir aišku, kad Avdijivkoje tikrai vyksta intensyvios kovos ir nieko nepakeisim. Toliau mes turime Marinką. Čia rašistai nusitaikė labai rimtai. Ir jeigu į Avdijivką, o Avdijivkoje organizuojama 10 atakų, čia organizuojama 20. Tai yra daug, padvigubino. Ir matomai, kad vienas iš tikslų yra Marinką išvaduoti ir parodyti, kaip sėkminga išlaisvinimo operacija užimto rajono iš ukrainiečių nacistų. Tokie tik tai mintis bekyla. Čia vyksta labai intensyvios kovos ir jos labai suintensyvėjo. Jeigu mes judam toliau, tai mes turim dar keletą aktyvių vietų, tai yra Novomichailivka, tai būtent šienai. Iš čia bando juos atstumti link Konstantinovkos, vien tik dėl to, kad nuo čia yra apšaudomas geležinkelis, tiesioginė artilerijos ugnimi ir nori jį kiek įmanoma toliau nuo geležinkelio atitraukti ukrainiečius. Bet kol kas situacija čia yra be pakitimo. Turim Volnovachos kryptį, tai čia dar kartą rašistai parodė savo veidą, tikrą veidą, savo ketinimus. Prieš porą dienų pasirodė informacija, kad rašistai nužudė ukrainiečių šeimą, 9 asmenų šeimą, tiesiog mėgančių sušaudė. Čia yra tikrai negeras dalykas, karo nusikaltimas. Tai dar kartą įrodo savo ketinimus ir tikslus ir požiūrį į ukrainiečių tautą. Tai, kaip sakant, galima sakyti ir į mūsų tautą. Mūsų Lietuvos, Latvijos, galima taip pat Latvius, Estus, jie lygiai taip pat elgsis. Ir tai yra tik tai laiko klausimas, ko aš anksčiau abejojau. Šiai dienai aš sakyčiau, jeigu tik tai kažkokios sutartys, paliaubos lengvos 5 metai ir mes turbūt turėsim krypti pabaltis. Todėl reikia ruoštis. Kai sakant, jeigu mes ruošimės, gal ir nepuls, nes stipraus niekas nepuola. Bet šiai dienai aš kol kas situaciją matau tik tai, kad daug kalbų, o rezultatas labai labai nedidelis. Tai kol kas pagal visą tą situaciją, ką matau visam fronte, rašistinės politikos situacijų, ką jie planuoja daryti. Statomos gamyklos biudžetas padidintas 50 milijardų nuo 68 ar 64 iki 114-118 milijardų. Tai yra dideli pinigai. Tai įsivaizduokit, kad Ukrainai tokio biudžeto nereikia. Galim spręsti patys, kur toliau. Taip, turime
Prijutnė, tai čia yra Staromajorsko kryptis, tai pagrindinės kovos šiandien vyksta būtent Prijutnės rajone, rašistai išlaiko iniciatyvą, bando atkovoti prarastas pozicijas, bet kol kas nesėkmingai. Jeigu judant link Rabotinos, ukrainiečiai praplėtė šiek tiek, realiai yra taip, kad sunku patikrinti informaciją, bet kai kurie nepriklausomi šaltiniai rodo, kad ukrainiečiai yra atkirtę va šitą kampą. Plius minus, at kažkaip tai. O taip. Čia turi iniciatyvą ir šitoj vietoj praplėtė frontą. Verbovoje skriptyje tik tai vyksta kovas, ukrainiečiai išeina, bet neįsitvirtina, kaip suprantam. Tai reiškia, laiko klausimas, kada išeis į Verbovoje ir būt plazdarnas praplėstas. Kol kas tai yra teigiami žingsniai, bent jau vienoje vietoje, sakykime, pirmoje vietoje šiandienos apžvalgoje, kur yra teigiami žingsniai. Jeigu žiūrint toliau, judant link pietų, tai mes turime Chersono kryptį. Čia plasdarmas yra tikrai labai platus padarytas. Plotis plasdarmo, taip grubiai galima skaityti, nuo čia iki čia. Tai yra 57 km. Čia ne 60 km placdarmas. Aišku, čia visą dalį deltos Dniepro kontroliuoja ukrainiečiai. Labai puiku. Pasirodė informacija, kad ukrainiečiai Krinki rajone užėmė jau placdarmą, išėjo šiek tiek į priekį ties Krinki, bet Dipstimetpas yra labai toks konservatyvus ir neduodas taigi informacijos apie situaciją, kas vyksta. Realiai pasirodė tokia, kad jau jūrų pėstininkai yra išėję į pačią gyvenvietę Krinki ir kažkur tai va tai vadėstos. Vieni rodo daugiau, kiti mažiau, bet vieni rodo šiek tiek, kad jie iki pirmų miško juostų, bet sakau, kol kas tik tai tokia informacija, ką mes matom. Aišku, vyrukai yra jau nusifilmavę, įdėję kai kuriuos video, bet genštabas kol kas nepatvirtina. Tai, sakykim taip, iniciatyva čia turi tikrai ukrainiečiai šitam krašte ir žiūrėsim, į ką tai toliau įsivystys. Aš manau, kad kažkas bus, bet patvirtinti 100% negaliu, nes sakau, šitam kare kartais sprendimai priemami gudraujant, o nesivadovaujant karinę logiką. Gudravimas ne visada yra gerai. Kariniai taktikoje gudrauti gali vieną, du kartus taip išloši, bet trečią kartą gali ir nesuveikti. Tai vat, sakyčiau, linkėčiau vyrukams tikrai turėti kantrybės, jeigu gudrauja, gudraut protingai ir iš to išpešti naudą. Tai vat, trumpa tokia situacija iš fronto linijos. Aišku, yra gera naujiena iš mūsų karo, kai aš sakau, tai ką mes darome, pagaliau suformavome 3 žvalgybinių dronų grupę, atvažiuoja ukrainiečiai, bus apmokyti jais naudotis, gavom jau vieną mikroautobusą, žmogus tiesiog atidavė, trūksta dar keletos mikroautobusų, sakyčiau, bet reikia dabar 4x4, žiūrime multivaną, kad būtų ir patogu važiuoti, ta prasme, kai važiuoti žmonėms reikia, gyvent kartais reikia, nes jeigu tu išvažiuoji anksti ryte, gali naktį išvažiuoti, gali iš vakaro išvažiuoti į pozicijas, iš kur skraidysi nakvoti, tai reikia, kad būtų ir komfortas. Tai apie šitą projektą biškį daugiau pakalbėsiu sekančią dieną. Šiandien, kaip sakau, baigiam gerom emocijom, kad ukrainiečiai juda į priekį, plasdarmai plėsis, bent jau pietų kryptimi tikėkimės, kad tikrai bus tas tikras kontrpuolimas, kurio mes tikimės. Bet šis kaučiai yra, tik tai reikia tikėtis, kad bus viskas gerai. O Avdijivką kol kas laukiam trečios bangos, puolimo bangos ir žiūrėsim, kuo visą tai baigsis. Bet kol kas ukrainiečiai tikrai puikiai laikosi. Tenai laiko gynyba, aišku, jeigu bus naudojama ta pati taktika, kas buvo Bachmutė, Severodonetskė, laiko klausimas, kada privalės apleisti Avdijivkos kraštą rajoną. Tai va, dėkui, kad žiūrit, dėkui, kad spaudžiat like, komentuojat, rašot gerus komentarus, norit kažką paklausti, aš klausimus susirašiau, rytoj pabandysiu, darydamas apžvalgą, į juos atsakyti, atsiprašau, šiandien tikrai nepasirašiau į klausimus atsakinėti. Taip pat, dėkui, kas prisidėt per Contribit, tai tikrai gelbė ir gelbės ateity, kai matot, projektas juda, žvalgybiniai dronai išvažiuoja,
Tai tikiuosi, kad jau nuo 20 kokios lapkričio 25 dronai dirbs būtent vienoje iš krypčių. Šiai dienai tai yra viena iš karštesnių krypčių. Dėkui, jums ir iki sekančio.